Sveiki, labas vakaras, patenkinti, kad laimėjom, kad išėjom į finalą, aišku, toks tikslas ir buvo. Manau, kad kovinė dvasia šiandien esu aš labai patenkintas ir vyrai tikrai paliko daugą, nes daug aikštelį jėgų ir buvo nelengva, kadangi vis tiek teko kai kurius lyderius pataupyti, kadangi prisirinko baudų. Nu ir sakau, vienas iš faktorių, aišku, buvo kažkoks pagerėjęs mūsų pataikymas trečiam, ketvirtam kėlinį. Ir, kaip jau sakiau, gynyba ir kova dėl atšokusių kamuolių buvo fantastiniam lygi. Aš manau, kad kažkiek galbūt agresijos to, kad trukdė, mes nesusikūrėm tų metimų, ką galėjom ir, sakau, laikėmės, kaip sakyt, ne dėl to, kad laikėmės, bet kontroliavom rungtynės vardan tikrai labai geros gynybos. Aišku, klaidų neišvengsi, bet, sakau, man trūko agresijos šis iš žaidėjų pusės, jos kažkaip daugiau gavau trečiam ir ketvirtam kėlinį ir, aišku, kaip pataiko kai kurie mūsų metikai, tai tampa labai svarbu. Negalvoju, vis tiek patyręs jau yra, iš kitos pusės jisai žmogus, jisai turi teisę pramest kiek nori, neturi teisę nekovoti ir neatlikti žaidybinio plano ir daryti psichologinės klaidas. Aš manau, kad tai eina kartu. Sakykime, trečiam kėlinį tikrai nepadarė ne vienos psichologinės klaidos ir tie metimai abiro. Viskas vis dėlto, kad ir kaip bebūtų, prasideda nuo gynybos, čia jau ta pati dainelė, aišku, ir sakau, leidami mesti 53 taškus su labai su puikiu nusiteikimu, su puikia kova ir tikrai reikia vyrus tik tai už tai pagirti. Ne, nu, nežaidė jau kelias minutės ir trečiose rungtynėse, tai nelabai nustebino, kaip jau sakiau, šiai dieną jau ko gero nėra nustebinti mum vienas kito, žaidžiam 8 kartą ar 9 jau šiais metais, ką jau čia ir nustebins. Taip, aš galvoju, kad vis tiek krepšinį agresyvesnė komanda dažniausiai laimi. Ir sakykim, taip galbūt kiekviena komanda nustato savo agresijos lygį, mes turim savo ir bandysim jį palaikyti. Mūsų vis tiek stiprybė yra komandinis žaidimas, didelė rotacija, aukštas tempas ir bandysim tą padaryti. Labai svarbu, kad žaidėjai pasiruoštų nuo šiandien iki sekmadienio ir kiek galima būtų nepamestų to žaidybinio ritmo, nes šiandien buvo momentų labai gražių irgi. Ne. Treneri, Jurgas, Loftonas ir Gridžiūnas šiandien tik 3 metimų iš 19, tai ką tokia sėkmė padarė? Nieko nedavom, tai buvo atidavimas, juodas darbas. Sakysim, tikrai ginamės prieš juos kiekvienas rungtynės lygiai taip pat. Taip, kad sakau, vis tiek, tai yra kažkoks tai geras darbas tarp tų, kurie aprasme sudaro tą poetą, kas dažniausiai yra pirmas, antras numeris su penktu. Retkarčiais ir su ketvirtu, aišku, bando išnaudoti, bet manau, kad gynėjus kontroliavom visos serijos metu ir tik biški dėl savo nekovojimo, aišku, pralošėm antras rungtynės.